Арбуза ТВ. Sveiki, gyvi, Arbuza TV, čia su jumis. Ir mes toliau žiūrim jūs replėjus kartu su stebėtojum. Na ir ką, ką mes matome? Okei, pasižiūrim, kas čia per tankas su 76. Ir ką žiūrėsim, kaip Voldemanas ką padarys šitam game. Nu ir ką, jis dabar drąsiškai kempina zonoje. Kažkutėlį gal žemėlap man reikia pasidėti. O, pataikė, 88 žalos padaryta. Antras hitas irgi yra. Trečias truputėlį aukščiau krito ir nepataikė dėja. Bando nustumti savo kompanioną. Ir jis toliau, toliau, po truputėlį žiūri, kaip jam toliau seksis. Op, tradicinė kempino situacija. Kempinam, nes mes tank destroyeriai. Ir ką, aišku, pozicija, nežinau, man šita pozicija nelabai patiktų šitoje vietoje kempinti, nes aš iš tikrųjų iškutėlį per toli man šitą vietą. Ir ką, ką mes matom, galim. Tik zoomas, nieko kol kas nematome. Kažkas žada važiuoti, iškutėlį pagreitinam. Mūšis truputėlį. Lėtokas, o, apsišaudo. Netulėse kompanionai. Ir ką, matysim, tai yra pirmas kilas, 200 su viršu damage, dabar jau 300. Apsisuks ir toliau žiūrėsim, kaip jam seksis gaudyt. Mažas, o, pirmas pramisintas dar vienas. Yra, po truputėlį renka kilus. O, kraštas, tikrai tikslus ginklas į tokį kraštą šaudiną, antras nepataikytas. Po truputėlį, kempina. O, nukrito šalia hitas neblogas, jau turėjo tikštel, bet nekliuvo. Gerai. Kaip toliau PZ3, a, važiuoja. Nu ir ką PZ3, a, ką tu galvoji, ką tu žadi padaryti prie šitą tank destroyerį? Ar tu sugebėsi jam kažką padaryti, ar tiesiog atvažiuosi pakempint? Nu ir ką, po truputėlį, o. PZ38, t, iš šono, o, jis mato, gal, ne, dar kol kas jo nemato. Nemato vieno kontūro, kad būtų galima šauti. Taip, jis mato kontūrą, į bokštelį hitas yra, gavo atgal, skem atgal. Jop, 3 šuviai, pataikyta. Ir kilas paimtas, 3 kilai, po truputėlį. O, ką jis ten, o. Dar žiūrėkit, dar viena auka, bando šauti, bet nedrasiai, nu jis laukia, nesulaukia. Turėtų turbūt sulauks šitą auką, arba nesulauks. O, auka kaip drąsiai bando, kaip sakant, atspėti judesių šito tank destroyer, kada jis išlys, kada vykšą numuš. O, gavo iš naukos ir dėja pribaigė auką. Nu ir ką, 4 kilai, beliko 2 tankai ir 5 oponentai. 2, kaip sakant, jo komandos. Ir taip toliau, ką jis čia toliau žada daryti, gynėsim. O, bet kaip duoda iš savo kalašninkovo, kaip duoda, opa, paraukštai turbūt, o yra hitas. Ir Marteris nunešas, tai 5 kilai, ir jis dėja vienas beliko, jam turėtų būti sunku vienam, bet matysim, kaip jam, kas toliau seksis. Komandos nariai 4, 2 artilerijos ir 2 mediumai, man rodos, ir... Gal net ir skautai, man ras gali būti ir skautai, iš tikrųjų. Tingiu bet žiūrėt. Okei, ką mes matom toliau? Opa, nu ir ką, 6 kilai, po truputėlį juda, 755 žala. Trečių tierų kovose, galim sakyti. Nu ir ką, po truputėlį, o, ką, hitas nukrito, o, nu ir ką. Po truputėlį, o, išlindau, ką, jie, ir nepramušo jo, wow, good, čia tikrai pasisekė, nu ir ką, vienas prieš vieną, 8 kilai, po truputėlį juda, trečio tėra tankiuks į priekį, 22 kulkos, 16 gyvybės, jam labai rizikinga situacija, ar jis tikrai sugebės kažką padaryti, na, iš tikrųjų, nežinau šitos, artilerijos reloado laiko, bet aš būčiau manęs, kad jis būtų galėjęs anksčiau iššauti ten, kur kai jie pamatė, kai iššuvė šuvį. Jos turbūt kažkur kulko užtaisimo laikas yra 20 sekundžių, mano manimu. Ir jis būtų galėjęs iššauti ją ir padaryti žalos ir paskui galiausiai toliau gal kažką padaryti, bet dar tai nėra blogai ir žiūrėsim, kaip jis ką žada daryti, bet įdomiai čia kažkaip žiūri tą poziciją. Gal tikisi, kad
kad žada važiuoti į šitą artileriją. Nu, dabar artilerija užkrovė kulką ir tikrai važiuos į priekį, nes... Žiūrėkit, oh, bet čia irgi savotiška situacija. Kalnas ir artilerija yra sunkesnė ir šita artilerija gana sunki, turi gan didelį svorį ir ji gali jį tiesiog, kaip sakant, sutraiškyti. Ir turbūt taip ir darys. Ne, jį deja, kaip sakant, iššuvi ir paėmė mūsų herojų. Deja, herojus šitos misijos nebaigė sėkmingai. Paėmė 8 kilus, 1133 žalos ir, kaip sakant, savo komandų jis lyderiausias, bet mūšis pralaimėtas. Ačiū, kad žiūrėjote, iki greito. Čia buvo Arbūzų TV, su jumis stebėtojas.